ваше. Aš sėdau rašyti. Kad jis galvoja, kad kokio amžiaus turėtų būti žmogus, kad jis neliūdėtų. Laimė ir nelaimė. Tai tokie sudėtingi dalykai, jog aš, būdamas 17, negaliu viso nesuvokti. Kad aš buvau tokia laiminga, kaip niekad gyvenime laiminga. Mirė mano senelė. Žinau, visiems reikės mirti, bet juk yra žmonių, kurie išgyvena 100 ir daugiau metų ir senelė. Ji galėjo gyventi. Dar turėjo gyventi. Po senelės mirties mano gyvenimas apvirto aukštyn kojom. Vieną naktį mane prižadino pamatas balsas. Žinau, jau žinau, ir vėl ta pati sena daina. Bet patikėk, taip bus geriau tik jai pačiai. Mano kūnu nubėgo šiurpulys. Širdis ėmė daužytis lyg paklaikusi, nujausdama kažką baisaus. Tad aš išgirdau tėvo balsą. Suprask, aš nieko neturiu prieš internatą, bet pamotė neleido tėvui šnekėti. Ir taip aš atsidūriau vaikų namuose. Kokį pieną patį žino, kaip šoka? Inga, ko tu šiaušiasi? Kas tave darai?
Господи, видец. А тут Инга попасла. Попасла в камень лесок справит. Куда с нас будем палить в леска? Виталия Мокика. О, нет. Я в дом, пусть мне есть. Тебе ж пода в камень стоп. Лена, если не на день, еще и жмусь в мокий глазнец. Лауки. Лауки. О, панч. Я дали без займы. Я вернулся, чисто сижу. И рвусь, мокивая.
Ir pradėsime aš tada su manim naują gyvenimą, išvažiuosim toli.
Домос! Домос! Домос!
мене добре розглянули. Кайшоні, так, та моя, так, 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 так
Yes.
Čia dar. Nu, mūsų visų. Žinai, mes vams skalbuojame, kai sučiūrti kalbėčius. Vartija, vaškius, vienoje vadina, mūsų vadina, jie atėkti iš pasalų. Jei tie mūsų nuotokų, mūsų iškai kaip, jie atėkti sučiūrti. Visos vadinos mėsis, pasisūlė taip pat, kaip ir Matėlą. Tik tu, mėgai. Tau jau gana. Tai eisi, teik, suatų, būtė. Prižadėk man. Pažadu, tikrai pažadu. Tik neik Svenu, būtė. Svenas iš vis nevalyvauja, sako, kad ten yra nekoja pasimėti. Tu dar jo nepažįsti. Tikrai pati pamatysi, kad jis iš tikrųjų. Na, tu man aš pavėsiu. Tu greitai. Mane įleidžiu tikrųjų minučių. Gal nori, kad tritorijas nors kitas yra aplankytų. Ačiū, kad buvo Valena, ir kiekvieną dieną šneka apie tave. Valena? Kodėl Valena? Tik jos tau skrūdžiai be trūko. Jeigu leidžiu dėti, daugiau nė vienam, kai tik ateina Vado, Sasė, bet kai tik tavęs, nieko ateiti. Я не знаю, что я не знаю.
дінорище. Я ж побував ще рік у дінорище, поскочив у кіно. І скакав. Для кого? І вовив. Thank you.